Gyveno kartą moteriškė. Stumė dienas viena, kaip pirštas, ir jautėsi labai nelaiminga, nes ji neturėjo vaikų. Sumanė jų nueiti pas žiniuonę, be netoji patars, kaip atsikratyti liūdesio ir vienatvės. Gerai, aš padėsiu tau, tarė žiniuonė. Štai, imk miežio grūdą, pasodink į molio puodelyje, kas bus toliau, tu viską greitai pamatysi. Padėkojo moteriškė išmintingai senutei, davė kelias monetas ir atsisveikinusi išėjo. Kaip ir buvo liepta, molio puodynėje pasodino miežio grūdą. Po 6 dienų iš jos išaugo nuostabi gėlė ir pačioje viršūnėje sukrovė didžiulį pumparą. Kai jis išsprogo, moteriškė net taiktelėjo iš nuostabos. Žiedo viduryje sėdėjo nuostabi maža mergytė. Ji buvo gražutė, bet mažytė, vos colio didumo, todėl buvo pavadinta Coliuke. Moteriškė labai mylėjo savo mažąją dukrytę. Iš graikiško riešuto kevalo padarė jai lovytę, iš gležnų žolyčių minkštą patalėlį. Naktį Coliukė miegodavo lovytėje, o dieną žaisdavo ant stalo. Coliukei labai patiko, sėdint ant tulpės žiedelio, plaukioti lėkštutėje, pripiltoje vandens. Plonyčios smilgos stebeli, ji irstėsi nuo vienos lėkštutės krašto prie kitos, it mažame tvenkinyje. Plaukiodama mėgo labai dainuoti, tokio mielo ir skambaus balselio dar niekas niekada nebuvo girdėjęs. Vieną šiltą vasaros naktį, kai Coliukė miegojo savo lovytėje ant palankės, pro atvirą langą iššoko didžiulė, karpuota, išverstakė rupūžė. Nieko nelaukdama čiupo riešuto lukštą su miegančia mergytė ir liuoktelėjo atgal į tamsą. O sodo gale telkšnojo nedidelė kūdra. Čia ir gyveno rupūžė su sūnumi. Rupūžis buvo pilkas, aptekęs karpomis, storas, visas į savo mamą panašus. Pamatęs mergytę, jis pradėjo varpytis, vartytis, vaipytis, savo visokias išsprogusias akis visaip vartyti ir kvaksėti. Tyliau, kvaily, žiūrėk, kad šita gražulytė nepabūstų ir nepasprūktų, sušvokštė senoji rupūžė. Nuplukdykime ją į patį kūdros vidurį ir paguldykime ant vandens lelijos lapo. Iš ten ji niekur nepabėgs, kol tu dumble įrengsi jaukų lizdelį, kuriame jūs gyvensite. Kūdroje augo labai daug vandens lelijų. Jų platų žali lapai plūduriavo virš vandens. Senoji rupūžė nuplaukė į kūdros vidurį ir padėjo lukštą su miegančiu Coliuke ant paties plačiausio lelijos lapo. Ankstų rytą pabudusi ir pamačiusi, kur atsidūrė, mažoji mergytė gailiai pravirko. Aplinkui, kiek akys mato, tyvuliavo vanduo, kad ir kaip norėtų vargšelė, kranto niekaip negalėtų pasiekti. Tuo tarpu rupūžė ir jos sūnelis, liežuvis iškišę, kuitėsi dumble, tvarkė buveinę ir ruošėsi vestuvėms. O baigę darbus, jie priplaukė prie lelijos lapo, ant kurio verkdamas stovėjo Coliukė. Na, gražulyte, pažvelk, čia mano sūnelis, tarė senoji rupūžė. Argi nešaunus, jis greit taps tavo vyru ir jūs laimingai gyvensite šioje kūdroje iki gyvenimo galo. Rupūžis tik pavartė akis, sukvapsėjo kvakva ir kartu su motina kažkur nuplaukė. Coliukė dar labiau nuliūdo, dar gailiau pravirko. Ji nenorėjo tekėti už karpuoto rupūžės ir gyventi maurų priaugusioje kūdroje. Mažas, smalsios žuvytės, plaukiančios po lapu, matė, kas vyksta ir viską girdėjo, kas sakė senoji rupūžė. Jos iškišo galveles iš vandens pažiūrėti į būsimąją nuotaką. Pamačiusios, kokia gražuolė tekinama už rupūžiaus, žuvytės susikrimto. Joms pagailo Coliukės. Priplaukusios prie lelijos lapo, ant kurio stovėjo mergaitė, jos perkando kotą, nutempė lapą į kūdros pakraštį ir mažytė striktelėjo į krantą. Čia
augo labai aukšta žolė. Coliukai jos atrodė kaip tankus, gudus miškas. Vargšė nežinojo nei ką daryti, nei kur eiti, nes labai bijojo tame žolių miške pasiklysti. Laimė, pro šalį skrido didelis karkvabalis. Jis pamatė nuliūdusią ir sutrikusią mergytę, apglėbė vieną koją jos plonytį juosmenį ir zvimdamas nuskrido į medį. Vabalas pavaišino coliukę saldžiomis žiedų sultimis ir pasakė, kad ji yra tikra gražuolė, nors ir visai nepanašiai į vabalą. Netrukus iš visos apylinkės suskrido vabalai, karkvabaliai, sugužėjo vikšrai, šimtakojai, įvairūs vabzdžiai, visi norėjo pamatyti nepaprastą mergytę. Kokia nelaimė, aimanavo karkvabaliai, ji neturi sparnelių ir negali skraidyti. Vargšė luošė, bambėjo šimtakojai, ji turi tik 2 kojas, kaip ji dar paeina. Storiai kirmėliai coliukė pasirodė per liesą ir ji priekaištavo vabalui, kad parsiskraidinęs tikrą džiūsną. Nors karkvabaliui coliukė labai patiko, nepatenkintų giminaičių graužiamas, jis nutarė, kad jie jam visai ne pora. Nusileidęs ant žemės, vabalas pasodino mažąją gražuolę ant ramunės žiedo. Iš liemenės, jog labai apgailestauja, kad tenka skirtis, tačiau jis negali dėl jos pykti su gentimi. Karkvabalis įskleidė sparnus ir zvimdamas nuskrido savo keliais. Nusiminė coliukė, kad ji yra tokia negraži, jog net vabalams nepatiko. Visą vasarą vienintelė gyveno jinai dideliame vienišame miške. Iš žolyčių nusipynė lovelę ir pakabino ją po varnelėšo lapo. Maitinosi saldžiomis žiedadulkėmis, o troškulį malšino rasos lapeliais. Praėjo vasara, vieną dieną papūtė žvarbus vėjas, atslinko ruduo. Nebe už kalnų ir ilga šalta žiema, visi paukšteliai skambiomis giesmėmis džiuginę coliukę visą vasarą, išskrido į šiltuosius kraštus, gėlės nuvyto, nuo medžių pradėjo kristi lapai, o didžiulė varnalėša, po kuria ji glaudėsi, sudžiuvo ir sunyko. Ėmė kristi pirmosios snaigės. Coliukės drabužėliai sudrisko ir vargšelė drebėjo nuo šalčio. Beklaidžiodama coliukė išėjo iš miško ir pateko į didžiulį lauką. Derlius jau seniai buvo nuimtas, iš gruodo sukaustytos dirvos styrojo ražienos likučiai. Eidama per lauką, ji pamatė urvelį, pridengtą sausomis žolelėmis. Jame šiltai ir jaukiai įsitaisiusi gyveno didelė pelė. Žiemos darbštuolytė visai nebijojo, nes buvo pritempusi į savo urvelį pilnus aruodus grūdų, virtuvę ir sandėliukai lūžtelūžo nuo visokiausių atsargų. Sustirusi ir alkana coliukė paprašė pelės duoti nors pusę grūdelio, jau kelios dienos, kaip kąsnio burnoje neturėjusi, skundėsi coliukė. Pagailo pelei mergaitės, pakvietė jį į vidų, sušildė, pamaitino. Coliukio pelei labai patiko ir pelė jai pasiūlė. Lik pas mane žiemoti, gražuolė. Dieną padėsi man tvarkytis urvelyje, o vakare seksi man pasakas. Coliukė sutiko ir apsigyveno gerosios pelės urvelyje. Kartą pelė pasakė coliukiai, kad lauke labai šalta ir ji laukia labai įtakingo svečio. Greitai pas mus turėtų užsukti mano kaimynas, labai turtingas ir orus ponas. Jis turi erdvę buveinę ir dėvi prabangius juodo aksomo kailinius, kad taip tau pasisektų už jo ištekėti. Gyventam visko pertekusi, vargo nematydama. Ir vieną gražią dieną kailiniuotasis ponas atkurseno aplankyti pelės. Tai buvo kurmis. Visoje apylinkėje garsus šykštuolis ir įkyrus bambeklis. Jis buvo apyžlibis, todėl negalėjo grožėtis coliuke. Pelė paprašė, kad globotinė padainuotų svečiui.
Skambus it krikštolo varpelis mergytės balsas pakerėjo kailinuotąjį poną ir jis tyliai pakuždėjo pelį, kad mielai imtų coliukę į žmonas. Kurmis išrausė ilgą urvą nuo savo namų iki pelės būsto, kad pelė ir coliukė galėtų ateiti pas jį pasisvečiuoti, kada tik panorėjusios. Tačiau perspėjo, kad neįsigastų negyvo paukščio, kuris guli kaip tik toje vietoje, kuris išrausė urvą. Kurmis pabaksnojo lazdą į urvo viršų, pramušė žemėje skylę ir į tamsų koridorių įsiskverbė mažas saulės spindulėlis. Coliukė pamatė negyvą kregždutę ir jai labai jos pagailo. Mergytė mylėjo paukštelius, kurie kiaurą vasarą linksminojo savo giesmėmis. Kurmis užtaisė skylę, pro kurią trumpam buvo patekusi dienos šviesa ir palydėjo pelę su coliuke į namus. Visą naktį coliukė negalėjo užmigti. Ji atsikėlė, nupynė iš sausų viksvų didelę antklodę, nuėjo į kurmą išraustą koridorių ir apklojo negyvą paukštelį. Kad kregždutei būtų ne taip šalta gulėti drėgnoje žemėje, apkamšė ją iš pelės urvelio atneštais lengvučiais pūkeliais. Sudie, nuostabusis paukštelis, tarė coliukė, sudie ir ačiū tau už tai, kad taip nuostabiai man čiulbėdavai vasarą, kai dar žaliavo medžiai, žydėjo margos gėlės ir džiugina šilta saulutė. Mergytė pasilenkė, priglaudė galvą paukštelį prie krūtinės ir net krūptelėjo iš netikėtumo. Ji išgirdo silpnutį tvaksėjimą. Tuk, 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 plakė kregždutė širdis. Pasirodo, paukštelis nebuvo miręs, tik labai nusilpęs ir sušalęs. O dabar coliukės globojamas sušilo ir atsigavo. Kitą dieną coliukė vėl aplankė kregždutę, pataisė antklodę, apkamšė pūkais ir žolytėmis. Paukštelis atrodė guvesnis, bet dar buvo labai silpnas ir tik žiūrėjo į coliukę, kiek primerkęs akytes. Dėkui tau, žavioji mažytė, pratarė kregždutė, tavo meilė ir užuojauta mane sušildė. Dabar aš greitai sustiprėsiu ir vėl galėsiu skraidyti saulės nušviestoje padangėje. Ilsėkis ir sveik, paukštelė, atsakė coliukė. Dabar lauke šalta ir sninga, gulėk šiltame patalėlyje, o aš kasdien ateisiu ir tave slaugysiu. Ji pagirdė kregždutę vandeniu iš gėlės žiedelio ir toji papasakojo coliukei, kad užkliuvo už erškėčio krūmo ir susižeidė sparnelį, kad nebegalėjo drauge su kitomis kregždutėmis skristi šiltuosius kraštus. Kad nukrito ant žemės, pasislėpė apleistame urvelyje ir laukė liūdnos baigties, kol įvyko stebuklas ir ją suradus išgelbėjo geroji mergytė. Visą žiemą kregždutė išbuvo tame urvelyje, o coliukė ją slaugė. Abi labai prisirišo viena prie kitos ir tapo pačiomis geriausiamis draugėmis. Pelė ir kurmis apie coliukės ir kregždutės draugystę visai nieko nenutuokė. Jie buvo įsitikinę, kad paukštis negyvas ir į tą vietą, kur jis gulėjo, nė karto neužėjo pasižiūrėti. Kai atėjo pavasaris ir nuo kaitrių saulės spindulių iššilo žemė, kregždutė pasakė coliukei, kad visiškai pasveiko ir kad jai laikas palikti šį tamsų ir niūrų prieglobstį. Mergaitė praardė urvo viršų, atkrapštė angą, kurią buvo padaręs, o paskui lapais ir samanomis užtaisęs kurmis. Į tamsų koridorių pažvelgė saulutė ir kregždutė paklausė coliukės, ar ši nenorėtų sėstis ją ant nugaros ir kartu skristi į žalį ir gražų mišką. Bet mergaitė nenorėjo skaudinti pelės, kuri jai tiek gero yra padariusi. Ne, aš negaliu skristi su tavim, atsakė į kregždutei. Ne tuomet lik sveika, geroji žavioji mergaitė. Sulbėjo kregždutė, sumosavo sparnais ir pakilo į saulės nutviekstą žydrą dangų. Coliukė žvelgė ją įkandin, pilnomis ašarų akimis ir tol mojavo rankelė, kol paukštelis tolumoje virto mažyčiu juodu taškeliu ir galiausiai visai išnyko.
ir coliukė daugiau jos nebegalėjo pamatyti dangaus platybėse. Coliukė labai liūdėjo be savo draugės Kregždutės. Net žiedais pasidabinęs pavasaris jos nebedžiugino. Tu dabar nuotaka, coliukė, kartą tarė pelė. Tau peršasi mūsų kaimynas, net nenutuoki, kvailelė, kaip tau pasisekė. Nesėdėk rankas sudėjusi, jei nenori pražiopsoti savo laimės. Ruoškis kraitį. Reikia priausti kalnus drobių ir pasiūti daugybę visokiausių drabužėlių, kad ištekėjusi už kurmio visko į valias turėtum. Dabar coliukė verpė nuo ankstaus ryto iki vėlyvo vakaro. Pelė pasamdė 4 vorus audėjus ir tie dieną naktį audė. Kurmis kiekvieną vakarą ateidavo pas sužadėtinį į svečius ir pasižiūrėti, kaip jie atrodo, ar nepasikeitė, ar balselis jos vis dar taip gražiai čiurlena bedainuodamas. Bet coliukės šie kaimyno apsilankymai visai nebedžiugino. Mergytė širdelė užplūdo nenusakomas ilgesys. Kiekvieną rytą saulei tekant ir kiekvieną vakarą prieš saulėlydį ji išlįsdavo iš pelėje urvelio į lauką ir stovėdavo ant slenksčio. Kai aplink urvelio angą augančios aukštos žolės vėjo siūbuojamos prasiskirdavo, ji pamatydavo dangaus lopinėlį ir aukštai skrajojančias kregždutes. Atėjus rudeniui, coliukės kraitis buvo sukrautas. Tavo vestuvės bus labai greitai. Kelsime po mėnesio, pasakė pelė. Coliukė pravirko ir prisipažino, kad nenori tikėti už kurmio. Kvailystės, atkirto pelė. Nesispiriok, kur matyta, kad šitaip lengvabūdiškai kas nors atsisakytų savo laimės. Juk tai kurmis, pats turtingiausias ponas mūsų pakraštyje. Atėjo vestuvių diena. Kaliniuotasis jaunikis atvyko pasiimti nuotakos. Parsivesti jos į giliai po žemę įrengtą savo buveinę, kur neprasiskverbė niekada nemenkiausias saulės spindulėlis, kur viešpatauja amžina tamsa. Kurmis baisiai nemėgo šviesos, nes nuo šviesos jiems skaudėjo akis, o saulės tiesiog nekentė. Liūdna pasidarė mažai coliukiai, kad ji niekada nebepamatys dienos šviesos. Pelei leidus, ji paskutinį kartą išlindo iš urvelio pasigrožėti skaisčiąją saulute. Sudie, saulelė, sušuko coliukai ir pakėlė aukštyn rankeles. Lik sveika ir tu, tarė ji baltai gėlytei ir meiliai ją apkabino. Perduok linkėjimus gerai Kregždutei, jei kada nors dar ją pamatysi. Staiga virš galvos coliukė išgirdo čežesį. Pažvelgė aukštyn ir išvydo aplink ratus sukantį pažįstamą paukštelį. Kregždutė labai nudžiugo pamačiusi coliukę. Vargšė mergaitė apsipylė ašaromis ir pasigūdė Kregždutį, kad nenorinti tekėti už kurmio ir amžinai apsigyventi po žeme. Artinasi šilta žiema, tarė Kregždutė. Aš skrendu labai toli, į šiltuosius kraštus. Ar keliausi su manim? O taip, mieloji Kregždutė, keliausiu su tavimi, sušuko coliukė. Jie atsisėdo paukšteliui ant nugaros, įsispyrė į išskleistus sparnelius ir prisirišo šilko siūleliu prie pačios didžiausios plunksnos. Kregždutė pakilo aukštyn ir nešina coliukė nuplasnojo virš miškų ir jūrų, virš aukštų snieguotų kalnų. Daug dienų ir daug naktų skrido keliauninkės, kol galiausiai pasiekė nuostabų kraštą. Saulė čia švietė neapsakomai skaisčiai, o dangus buvo žydras. Dvelkė švelnus, šiltas vėjelis, raminami išlamėjo žali medžiai, žydėjo įvairiaspalvės gėlės ir labai skaniai kvepėjo. Coliukė kaip gyva nebuvo mačiusi tokių grožybių. Žaliose giraitėse noko apelsinai ir persikai, kvepėjo mėtomis, melisa, o pievose lakstė linksmi vaikučiai ir vaikėsi didžiulius margus drugius. Ramios šiltos dienos prasidėjo coliukės gyvenime, o šalia buvo rami šilta jūra, apsupta didžiulių gražių medžių, stovėjo senovinė
balto marmuro pilis. Ant jos aukštų kolonų vyniojosi vynuogynojai, o pačiame viršuje, pastogėje, kregždutės buvo susisukusios lizdelius. Viename jų ir gyveno kregždutė, mažosios mergytės draugė. Štai mano namai, pasakė ji coliukei ir pasodino ją ant didžiulės nematytos gėlės žiedlapio. Ir atsitiko stebuklas. Pačiame žiedo viduryje stovėjo mažytis beveik permatomas žmogutis. Jo galvą puošia graži auksinė karūna. Tai buvo elfas. Nes jisai turėjo mažus sparnelius, kurie puošė jo nugarytę. Tokie pat elfai, jaunuoliai ir merginos gyveno kiekviename žiede, o šitas buvo elfų karaliaus sūnus. Dieve, koks jis gražus, sušnibždėjo coliukė kregždutei. Pamatęs coliukę, karalaitis taip pat buvo sužavėtas. Tokios nuostabios mergaitės jis dar niekuomet nebuvo sutikęs. Jis nusiėmė karūną, uždėjo ją coliukė ant galvos ir paklausė, kuo ji vardu ir ar nenorėtų už jo tekėti ir tapti gėlių karalienę. Coliukė sutiko. Iš gėlių žiedų, plasnodami, mirgančiais sparneliais išskrido daugybė neapsakomo grožio elfų ir elfų. Jie pritaisė coliukai lengvučius laumžirgio sparnelius ir dabar mergytė galėjo skraidyti nuo vieno gėlės žiedelio ant kito. Jos džiaugsmas buvo beribis. Kregždutė tupėjo aukštai lizdelyje ir laimino elfų karalaitį ir coliukę vestuvinę giesmelę. Štai taip baigėsi dar viena nuostabi pasaka, kurioje coliukė ir elfų karalaitis tapo laimingi ir gyveno labai ilgai ir